Sveiki, bičiuliai. Šiandien esu prie vieno iš savo mėgstamiausių ežerų ir bandysiu išgaudyti čia kuojas. Nors oras ir bjursta, pranešė liktais lietų į vakarą, na, bet pabandysiu kažką, nežinau, pagauti ir nufilmuoti. Vėjas tiesiai į mano krantą ir vakarą turėtų kaip ir pastiprėti. Nežinau, kaip čia bus. Naudosiu tokį vat pašarą tamsų, skirtą kuojoms, ir papildomai pridėsiu džiovintų dipekso kanapių. Tikrai neblogai kvėpia. Ir kanapė. Tai gavosi toks pašaras. Tikrai kvepiantis tokiu kaip šokoladu, kaip kanapėm. Taip. Palauksiu, kol išbrinks. Nežinau, kokį 20-30 minučių pasišersiu ir pradėsim žūklę. Kitam krante įsikūrė bebrai. Ten vat jų tiesiai namas. Ant kranto. Pirma kuoja. Tai dar viena graži kuoja. Nedidelė. Ant zikūnų. Žiūriu, kažkas čia vaikas, žinot, kažkokia žuvis. Vat, lydekaitė stovi. Matot? Visiškas. Pyliukas. Neįmanoma sėdėti tiesiog. Tai pasidariau arbatos. Su arbatą dar.
Ir skiauriu. Ople. Dar dadėjau dėžutę dziko, nes pamačiau, kad na, tikrai dviejų nesunaudosiu. Na štai, dar viena graži kuoja. Šį kartą jau didesnė. Gal atplaukė jų čia koks brys, nežinau. Atkabinam ir skiauri. Porą kukulaičių dar į vandenį. Nu ir neužilgo tikriausiai ir baigsiu, nes temsa, vėjas kyla. Sąlygos tai tokios nelabai kokios. Jei atvirai, tai plūdę matau tik tais per kameros objektyvą. Na, ekranėlį. Na, tokia prietema. Jau, jau, nekas man į tolį žiūrėti. Manau, paskutinė šios žvejybos žuvis. Graži, graži kuoja. Jau tokia prietema, kur nebe labai malonu ir žvejoti. Liumti. Tai vat, na ką, reikia pasižiūrėti, kiek aš čia prigaužiu tų žuvelioko ir ir paleisti juos. Štai toks laimikis. Ne rekordas, bet vis tiek smagu. Smagu pasėdėti su plūdne prie mėgstamą ežerą ir pagaudyti šitokių vat kilbukų. Tai vat visą žuvį paleidžiam. Plaukti, tolyn. Žiūrint, daugintis ir toliau, ir toliau, ir toliau. Verd vandenį arbatai. Bele koks vėjas traukia nuo ežero pusės. Ir galiu parodyti, kaip įsikūriau. Taip. Štai taip atrodo mano tentas. Praktiškai visas nuleistas iki pat žemės. Nes žada būti tikrai stiprus lietus ir vėjas. Tai prisiplojęs prie žemės mėgosiu kaip tik įmanoma. Po tento irgi nėra labai daug vietos,
nes labai nuleistas, tai... Tai ir va. Taip atrodo vakarienė. Vištiena, makaronai. Žalia arbata ir sausainiai. Kažkur dabar apie 9. Susitvarkiau ir varysiu tikriausiai miegoti. Rytas. Blogas oras tęsiasi. Darausi po biškį pusryčius. Gaminuosi ir pakuosios ir toliau žygiuosi atgal į stotelę. Laukti autobuso. Geras, šeimyna ūdrų. Va čia tai geras. Prie... Geras, dar taip nebuvo. Bleva. Prie pat kranto šeimyną ūdrų plaukė. O aš filmavau tada, nežinau, čia saulė, medžius, ežerą, vienžodžiu. Ir priešais mane, nežinau, gal 2 ar 3, 2 tikriausiai ūdriukai išlindo prie pat kranto. Mama kažkur nuvarė ir po to vienas pasimetė, išsigando manęs. Ir čia plaukė pirmyn atgal. Tai aš kad prisiviliot, kad nufilmuoti. Įsijungiau greitai YouTube'ą, pasižiūrėjau irgi garsus ūdrų. Įsijungiau irgi pradėti ten čirpinti vienu žodžiu per telefoną ir prisišaukiau aš jį vėl. Nu geras. Pirmą kartą gyvenime mačiau ūdras. Štai part eik savo. Net negalvojau, kad čia yra šis. Šakis geras. Kadangi čia jaunalynas, tai nebaisu per tokį vėją ir miegoti. Jeigu būtų paprastas brandus miškas, nu, kažkaip būtų tikrai nejauko. Nes, na, tikrai medžiai lūšta ir gali kas nors ant galvos nukrysti. Tokiai dabar toks jaunalynas, tai visi stovi, nežinau, vat, kokie
6-7 metrai maks medis. Šitam krantė tai kažkaip saugiau jaučiuosi. Ačiū žiūrėjusiems ir susitiksime kitame video. Iki!